Sveiki. Kaip atsiversti Jėzų Kristų? Ką reikia daryti? Na, atsivertimas yra individualus dalykas, nėra vieno recepto. Va, pavyzdžiui, supjaustysiu burokėlius ir sutarkuosiu sūrį ir va, iškart atsiversiu Jėzų Kristų. Ne, nėra tokio recepto. Tačiau galima aptarti kažkokias bendras tendencijas. Visų pirma, tam, kad atsiversti, reikia turėti omenyje prasmę, dėl ko reikia atsiversti. Atsiversti tik dėl atsivertimo, tai argi yra prasmė. Na, bet jeigu jūs jau uždavėt klausimą, kaip čia reikia atsiversti, tai matyt jau turite atsakymą į klausimą, dėl ko čia reikėtų atsiversti. Dabar aš minėjau, kad atsiversti reikėtų Jėzų Kristų. Jėzus Kristus tai nėra kažkokia fikcija, tai yra dvasinis mokytojas, per kurį eina kelias pas tėvą. Na ir norint atsiversti, reikia turėti bent kažkokios pagarbos tam dvasiniam mokytojui. Jeigu jūs manot, kad Jėzus Kristus neegzistuoja, jis išgalvotas, tai natūralu, kad jums tikrai nepavyks imti, persilaužti ir atsiversti išgalvotą kažkokį personažą. Tačiau Jėzus yra numatęs kelią ir jums. Jūs pats, manyčiau, nesat išgalvotas personažas. Jūsų vidinis aš, tas, kuris užduoda klausimus, kuris ieško kelio. Štai šitas vidinis jūsų aš yra Dievo dovana duota, kad jūs sugebėtumėte atsiversti, net jeigu ir netikite nei Jėzum, nei viešpačiu, nei nieko. Jums užtenka tikėti savimi, tikėti savo vidiniu aš ir jausti savo vidiniam aš pagarbą. Taip kaip žmogus, kuris tiki Jėzumi Kristumi, arba tiki, kad egzistuoja toks Jėzus Kristus, kažkoks dvasinis mokytojas ir tas žmogus jaučia tai nežinomybei, tam nežinomam dvasiniam pradui, kūrėjui, tam pagarbą. Tai jūs, kuris netiki jokių kūrėjų, jums reikia jausti pagarbą savo vidiniam aš. Ir dabar jūs jausdami pagarbą savo vidiniam aš, arba kūrėjui, ar Jėzui Kristui, norėdami atsiversti, turite prašyti. Prašyti atsivertimo dovanos. Tiesiog prašykite. Vieną kartą prašykite, antrą kartą. Tiek, kiek reikia, tiek prašykite. Savojo vidinio aš arba viešpaties. Jeigu tikite, kad egzistuoja kažkas aukštesnis už jūs kažkoks kūrėjas. O jeigu ne, tai tada prašykite savęs, savojo vidinio aš, su pagarba, nuolankumu. Galbūt jums kyla klausimas, kas čia per nuolankumas, ką tai reiškia. Labai paprasta. Jeigu jūs sakysit, mano vidinis aš, parodyk, ką tu moki, padėk man atsiversti, o aš pažiūrėsiu. Ir tave dar iškritikuosiu, kad tu ne taip padedi, kaip reikia. Netgi va, aš jau paprašiau, tu nevykdai mano reikalavimo, tu manęs neklausai. Tu neįvykdai mano prašymo man padėti atsiversti. Va čia ir yra tas nenuolankumas. Nuolankumas tai yra atsidavimas tai valiai, kurio prašaisi, arba viešpaties kūrėjo, arba savo vidinio aš. Ir tas vidinis aš gali visai neskubėti jums padėti. Viskas priklauso nuo jūsų. O tas neskubėjimas yra susijęs su tuo, kad jūs šiandien paprašėte, kad norite atsiversti. O rytoj sakysite, ne, ačiū, aš nenoriu. Tai tas vidinis aš arba viešpats, kūrėjas, jis duoda jums galimybę persigalvoti. Jis duoda jums laiko pamastyti, ar jūs teisingai nusprendėte. Taigi, jūs prašysite, ir kaip sakė Jėzus Kristus, prašykite ir bus duota, belskite ir bus atidaryta. Jeigu jums atidarys ne iš gerumo, tai bent jau dėl jūsų įkyrumo.
Tai va, būkite nuolankus ir įkyrus, belskite, prašykite atsivertimo ir jūs gausite unikalų atsivertimą, unikalią dovaną. Tokią, kokios niekas kitas negavo, nes visi atsivertimai yra unikalūs. Nėra dviejų vienodų atsivertimų. Tas atsivertimas gali įvykti tiesiog akimirksniu. Čia įvyksta tiems, kurie jau seniai pribrendė ir seniai pasiruošė, tik tai kažkas jiems trukdė tai padaryti. Arba ganėtinai lėtai tai gali vykti. Pavyzdžiui, man atsivertimas vyko tikrai nelabai greitai. Ir jis prasidėjo būtent po to, kai aš paprašiau viešpatės. Aš prašiau taip, viešpatė, prašau mane vesk. Vesk mane tuo keliu, kuriuo nori, kad aš eičiau. Na, šitai paprašiau. Aš tada nežinojau, kas tas yra atsivertimas. Nežinojau, kad reikia atsiversti. Aš paprašiau vedimo. Ir tai įvyko.